Labą rytą. Taigi turim 43 dienos rytą. Ui. Po 8 dabar yra. Ir kokį, nežinau, gal 15 minučių atsibadęs. Šiaip, reikės visai gerai išmiegojau. Miego atžvilgiu. Tik tais, kad raumenys visokie, viskas iš po vakar pavargė. Nes kaip tie būna tokie baisus keliai, ten tos visokios džiunglės, žvyrkeliai, dar kažką tai šiaip žiauriai nuvargin. Tai nežinau. Reiks keltis iš lovos po biškį, manau. Pasidaryti kavos. Padaryti tempimo pratimą, biškį pasitampyti. Gal atsigaus tos kojos. Nes dar nebuvau atsistojęs iš lovos, bet vien gulėdams jaučiu, kad jau tokios pavargusios iš po vakar yra. Tai nežinau. Matysiu. Kol kas dar pasivartau porą minučių, bet jau tuoj, manau, reikia kelti ir eiti kavos daryti. Žodžiu, atsigėriau kavos, sakau, nueisiu į lauką, pažiūrėti, ar rūbai mane išdžiavę. Ir žiūriu, pilna tokių vabalų didelių. Čia viens, čia dar viens, čia dar du, čia dar viens. Žodžiu, pilnas balkonas šitų vabalų. Ir dar prie to pačio pakėliau galvą, žiūriu, pabandysiu pasilipti čia ant tos kėdės. Žiūriu citrinas, citrinų medis, citrinas auga lauke. Nu fainai. Kažkur tais važiuodams buvau matęs citrinų medį, bet tik vieną buvau matęs, o čia žiūriu daug jau. Kokie 3-4 čia tie medžiai, citrinas auga. Visai neblogas atrodo. Taigi, apsirengęs, kaip ir susiruošęs. Tašikės sukrautas. Nežinau, reikia po truputį įdėti lauk. Turim dabar po 9:08, tai kol viską dar išeisiu, susidėsiu apie 10 kokį ir pradėsim minti. Dar galvoju, reikės į kokią kepiklikę užsukti. Kaip vakar gal kažką pasimti, tokį sumušinuką ar kažką iš ryto. Truputį pavalgyti ir bandysim judėti tolyn. Na, gerai, taigi jau sukrautas tašės ant dviratuko. Šiandien pradedam nuo 3828 km. Taigi kylam į kelią ir pradedam po truputį judėti. Na, čia jau pavažiavau porą kilometrų. Užkandinių kažkokių nelabai kažką matau, bet žiūriu, va, Lidlas yra. Bandom į Lidlą užsukti, gal kažką pasimsim iš Lidlo, čia, nežinau, užkasti. Na, apsiprekinau tam Lidle, visai čia neblogai radau. Kažkokias 2 bulkutes tokias pasiėmiau ir energiaką pasiėmiau, tai žodžiu čia pavėsiuką radau po stogiuku kažkiam Lidle. Tai sėdu čia ant to šaligatvę, pavalgau ir judam į kelią. Na, taigi visai čia į temą tas pavalgyms toksai buvo. Visai skaniai čia suvalgiau tas bulkutes. Viena buvo su špinatais, o kita nežinau ten su kuo buvo, bet irgi skani. Tai bandom po truputį pradėti judėti jau dabar normaliai. Ir žiūrėsim, kaip čia šiandien seksis. Šiaip kol kas, kiek matau, tai labai toksai nemenks vėjas šiandien. Žiūrėsim, čia gausis man pavėjai ar nepavėjai. Kol kas dabar kiek iš to čia miestą išvažinėjau, tai prieš vėją, bet čia truputį sukinėsiuos į vieną į kitą pusę, tai matysiu, kaip čia gausis kas. Taigi, kiek žiūrėjau, tai šiandien, manau, beveik visą dieną arba visą dieną va tokiais greitkeliais maždaug važinėsiu. Kažkokių ten nesąmoningų kelių kaip vakar neturėtų būti. Ir kiek matau pagal vėją kryptį, tai arba šoninės gaunas, arba prieš vėją gaunas. Nes vėjas va iš tenais maždaug taip eina. Tai aš arba tiesiai važiuoju, arba į tą pusę važiuoju, tai arba toks
šoninis iš priekio pusiau arba grinai iš priekio gaunas tas vėjas. Matysiu, kaip čia seksi šiandien prieš tą vėją kovoti. Kol kas normaliai minas, bet kol kas dar pilns ir jėgų esu čia iš ryto, da pavalgęs viską. Tai žiūrėsim, kiek čia kilometrų šiandien gausis veikti. Reikia bent jau 80 kažkartais arba apie 120 kažkas tokia. Tai arba vieną arba kitą pasiekti. O kurį pasieksim, bus matyti. Taigi, jau čia to greitkelio nemažai minam, kokį 15 gal kilometrų. Ir ką davažiavom. Sunkiai matas truputį, bet 200 km lygiai iki Atėnų liko. Tai jeigu šiandien išeis tą apie 120 km numinti, kaip planavau, tai rytoj tada 100% pasieksim Atėnus. Būsim įgyvendinę savo svajonę ir savo tikslą. Ką čia užmačiau? Greitkeliu bevažiuodams. Įspūdinga statula. Tikrai reiks sustoti nusifotkinti. Vau. Vėl važiavau ir užmačiau vėl savo draugelį. Tuoj nusiemu kamerą. Nu, draugelį, kaip gyveni? Nebijok, kodėl bėgi čia? Tuneliuką kažkokį čia savo išsikasęs, takelį praeiti. Bėgina manęs. Na ką padarys? Vis geriau negu čia ant autostrados tau būti. Atsargiai, išlieka nesivažinėtų tavęs. O aš važiuoju toliau. Bet to čia, kur važiuoju, tai alyvuogių laukai visur iš visų pusių. Jau daug kilometrų čia tęsis, iš tikrųjų kokį 10 kilometrų, tai tikrai ir į vieną pusę, ir į kitą pusę tenais. Tik dabar čia biškant kalniukas, tenais nuokalniai matos pilna. Tai žodžiu, augina. Nelabai šiaip matos vaisių. Ar matos? Nesimato. Nu bet tikrai čia alyvuogės. 100%. Tai, žodžiu, irgi taip įdomiai. Pilni laukai tų alyvuogių. Atėnai 190 km. Artėjam po truputį. Ką matau? Degalinė. Reik pažiūrėti, kokį ledą visai pasimčiau. Vandens dar reik pasipildyti. Čia po greitkeliu kaitinti biškį karštą. Greitai tas vandenukas senka. Be to, visas degalinės realiai taip atrodo. Jokia pasirinkima, nei maistą, nei nieko. Vien šaldytuvuks yra kažko. Truputį gėrimai, viskas, daugiau čia visokios alyvos ir katės miegančios. Na bet pasiėmiau vandens, laukiu, kol ateis kasininkas. Ir pilna tokių, realiai kiekvienoj degaliniai. Ne realiai, o jaučiu visose degalinėse, kur pravarau, tai šunis po vieną, po du, po tris kimarin. Žiauriai keistai. Bet neagresyvus, ką žinau. Praėję net netėję čia manęs apostyti. Praėję pasižiūrėjo mane į viskas, ką žinau. Tai pirmai Lidlą, kai buvau kažkokį čia šokoladuką pasiėmiau, tai jau beveik ištirpęs, tai sakau, reikia suvalgyti. Pasiėmiau vandens ir pasiėmiau šaltos arbatos, tai dabar tas šokoladukas šalta arbata, suvalgysiu. Na, kaip ir sakau, dažniausiai net ne po vieną. Da, čia viens pasijots iš kažkur atsirado. Dviesi šunis dabar čia šalia manęs kimarin. Bet nieka, realiai 95% ramiau čia Graikijai tų šunų. Tai kažkaip nebaisu. Nu, nežinau, kaip čia šiandien man seksis. tą 100-200-103, kaip planavau, kilometrų susukti. Pakankamai šitas vėjas šiandien jaučias. Tau jau autostradai čia važiuoti. Karšta visą laiką, jokia pavėsiuką. Tas karštinta raliam.
Nežinau, ar išeis pavykti ar išeis pasiekti tą tikslą, kur šiandien galvojau. Bet bus matyti. Ir iš pavakar tų kalnų, ten tų visokių džiunglių, kur važiavau, nesijaučiu, kad labai kupins jėgų būčiau. Tai nežinau. Minu kol kas kiek ein ir kaip jau bus. Bet dabar be to nežinau, kokie yra gal pusė pirmos be 15, pirma kažkas tokia. Tai jau apie 5-6 valandą jau maždaug bus aišku, ar pavyks čia kažką man šiandien pasiekti, ar nepavyks. Nes dar kalnas vien šiandien bus toksai nemenks. Bet jau lygtais pats paskutinis šioj kelionėje ir bus tas kalnas. Tai neaišku kokią statumą, ant kiek baisus tas kalnas bus, ar eis užminti, ar stumtis reikės. Dar kol kas toli, jisai nuo dabar, kur čia esu, tai nežinau, už kokį 60-55 gal kilometrų kažkas tokia prasidės tas kalnas. Tai jau kaip tą kalną įveiksiu, tada jau bus aišku, kaip šiandien kas. Nu ką, pagaliau davažiavau iki vandens, iki tos įlankos, kur vakar norėjau pasiekti, bet nepasiekiau, nes jau jėgų ir laiką truputį pritrūkę buvo. Bet labai gerai, kad vakar nemyniau aš iki čia, nes dabar jau iki čia damyniau ir tikrai pavargęs jaučiuosi. Nes čia nebuvo baisiai lengva autostradą važiuoti, nemažai kalnų ir visko buvo, bet bent jau šiandien pasiekiau. Tai nežinau, čia paieškosim gal kažkur kažką pavalgyti šitą miestelį. Būtų visai į temą, kiek čia to valandų dabar turiu, tai pasakysiu. Po pirmos 2 minutės. Tai dar nėra, kad baisiai norėčiau valgyti, bet geriau dabar pavalgyti, nes paskui vėl į tą autostradą, jeigu lysiu. Čia matau kažką žmonės valgo gerą, bet čia kažkas kafe, kažkaip čia valgyti yra. Čia daržovės kažkokias dar kažką. Nežinau, žodžiu, sustosiu dabar ir pasižiūrėsiu, kur čia galėčiau kažką pavalgyti. Taigi, sustojau užkandinę. Užsisakiau grilintas vištienas, bet kažkokią žuvį gavau. Tai nežinau, bandom pavalgyti ir įdėsim tolyn. Na, taigi kaip ir pavalgiau, tai jaučiu ten vis dėlto vištiena buvo, ne žuvis, bet tokia kažkokia įdomi ir labai sausa. Tai nepasakyčiau, kad skaniai buvo. Kokie 5 gal iš 10, bet na, ką žinau, pavalgyti užteka pavalgyti. Tai dabar kaip jau ir sotus esu. Da čia toj kaviniai, kur valgiau, lietuvius sutikau, kažkokie senukai atostogavo. Tai da porą žodžių persimečiau, kažką pakalbinau truputį, nes išgirdau, kad lietuviškai kalbt, tai sakau labą dieną, kažką. Tai biškį pasikalbėjom. Tai nežinau, pasilisėjau čia kokį pusę valandos, pasidėjau, kol suvalgiau viską. Tai kaip ir atsigavęs vėl jaučiuos. Galim bandyti toliau judėti, toliau minti. Žiūrėsim, kaip čia seksis. Po biškį debesis parein, neaukęs. Šiaip pranešė, kiekvieną dieną, kol Graikijoje esu pranešto žaibus. Tai nežinau, čia pradės žaibuoti, pradės šelyti šiandien, ar nepradės, bus matyti. Bet menam kol kas ir tiek. Na tai kaip važiavau pro Kroatijas tenais, Bosnijos tas pakrantės, vos ne visą dieną. Tai va šiandien kaip išlindau iš tų autostradų, ten tą autostradą, nežinau, kokį 3-5 gal kilometrų šiandien važiavau. Nu tai va dabar dauguma likusios dienos bus pagal Graikijos pakrantės. Tik tais tiek, kad čia ne į Adrijos jūros pusę, o į tas įlankas Graikijos. Tai, bet irgi smagu. Ir žodžiu stipriai čia viestas, sukilęs. Ir prieš šviečia varau, bet saulikė už debesų čia užlindus viską. Tai tas vėjuks toks šviesus, žiauriai gaiviai minas dabar. Nors ir didelis tas vietas, bet
daug lengviau minas negu ant tos autostrados per tą saulę. Įsukau čia į kažkokį keliuką. Nebematau realiai jūros tos. Tai jūros tos. Nes dabar šitoj pusė eina autostrada. O aš šito keliuku važiuoju. O prieš tai buvo atvirkščiai. Aš pagal jūrą važiavau, o toj pusėje buvo autostrada. Tai apsikeitėm dabar pusėm. Tai čia dažniausiai va, užlendu už vatų visokių krūmų. Ir nematau vandens. Tai biški gaila. Bet ką padarys? Judam tolyn čia. Vis atrodo, kad kiekvieną sekundę jau čia gal pradėti lyti, bet nu kaip nelyn, taip nelyn. Vėjas sukėlęs jau čia kokią valandą laiką. Jau maždaug kokią valandą ir važiuoju nuo tos užkandinės, kaip tada pavalgiau. Bet nu vis nelyn. Bet pranešiu ir žaibus ir viską, bet kaip nėra, taip nėra. Tikiuosi ir nebus jų. Tada galėčiau ramiai čia minti. Aišku, vėjas stipriai sukėlęs. Yra ką veikti čia prieš tą vėją minti, bet nežinau, svarbu nelyn. Nu ką, ir prisikalbėjau. Pradedu lašnuoti. Bet maždaug už 5 kilometrų yra kažkoks tais miestas. Tai bandom iki to miestą kaitinti. Jeigu čia labai įsilys, tai tą mieste pakimarinsiu, pažiūrėsiu, kaip čia su tuo lietum. Kas? Ar apsimoka toliau minti, ar apsimoka bandyti laukti. Tai vis tiek dabar čia tik tais vienas kits lašiuk skrend, bet jau po truputį praded. Tai 5 kilometrai iki miestą ir matysim, kaip situacija su lietumi ir taip toliau. Į kur čia įvažiavau. Bet pro čia rodo navigaciją važiuoti. Kažkoks mini tuneliuks. Kur aš čia išlysiu. Kažkur tais. Ir dabar, o Jezu, kaip čia stačiai. Ir dabar iš karto tipo čia suktis. Kaip čia įdomiai. Žodžiu, kaip ir atvažiavom į tą miestelį. Čia kažkokį. Bandom surasti. Gal kokią užkandinę ar parduotuvę. Nežinau. Nenoriu šiaip dar nieką valgyti dar kažką. Bet taip, ką žinau. Kokią fantasą kažko pasimti. Pasidėti, biškį pailsėti ir pasižiūrėti, ką čia tie orai rodo ir panašiai. Tai reiks kažkur čia susirasti kokį parduotuvėkę ar kažką ir stabtelti. Matau kažkokį supermarketą. Bandom stabtelti. Kažką nusipirkti. Ir pasidėsim, o kaip tik stogiuks yra tas mėlyns. Po to mėlynus stogiuks čia pakimarinsim. Ir sugalvosim kažką. Na va, apsiprekinau, pasiėmiau porą bananų, kažkokį šokoladuką ir spraito buteliuką. Tai sėdu čia ant žemės prie dviračio po atostogiuku ir pasižiūrėsiu, kaip čia ką orai rodo ir kiek čia lika iki kur čia man važiuoti. Žodžiu, užkandau, apsižiūrėjau, tai naujienas ne pačias geriausias, nes dabar lietų ir žaibus. Šiaip griaustinis čia gerai visai daužo, bet žaibų nesimato. Tik tais griaustinį kol kas girdžiu. Tai rodo, kad dar 3 valandos tai bus. Nežinau, čia įsilys ar neįsilys. Rodo, kad linijų dabar, bet tas lietus toksai ir tiera. Ir esmė tame, kad iki tenais, kur planau šiandien važiuoti, 58 km. Tai kaip ir būtų viskas ok, tas 58 km, bet likę 12 paskutinių kilometrų yra unknown, nežinoms kelias. Tai bijau, kad nebūtų tas nežinoms kelias lygiai tas pats, kas vakar tenais buvo, nes ten vakar irgi buvo nežinoms kelias. Jeigu čia per lietų, per žaibus į kažkokią tokią nesąmonę įsivelsiu, nu tai žiauriai nenorėčiau. Nežinau, kol kas dar judu. Matysiu, kaip čia kas gausis. Šiaip po biškį atrodo, kad prastėj tas oras. Nu, bus matyti. Nu, šiaip tolumoj. Tai matau gerai tenai žaiboj, link tenais, kur važiuoju. Čia ką tik porą gerų žaibų tokių davė. O, dar vien žaibs. Nežinau, ką čia daryti. Ir tenais, vada, matau žaiboj.
Visas čia dangus žaiboj. Kol kas lyti, nėra, kad baisiai lytų. Lašnuoji, pastoviai. Jau kokią valandą pusantros. Nu, nežinau. Dar kol kas paminsiu. Blogiausia atveju nuo čia mačiau už 5 km hotelis yra. Tai iš pačių dabar dar iki tenais daminsiu. Matysiu, jeigu čia įsismarkuos visi tie žaibai lietus, tai gal tenais tada ir prisiglausiu. O Jėzau, tenais matėt kokie žaibai dar? Čia belekaip iš tikrųjų dauža tie žaibai. Nėra labai čia jauk man važiuoti. Plius sakau, jeigu tenais įsivelsiu į tokias nesąmonės, kaip kad vakar buvau, ir užeis ten, nežinau, ledukais daužyti, kokiais žaibuoti, dar kažką, tai ragas bus. Nu, kol kas minu, čia kiek 5 km iki ten to hotelio kažkokia yra, iki ten daminsiu, pasislėpsiu, jeigu ką nuo lietaus ir apgalvosiu, ką toliau šiandien daryti. Nu, žiauriai bjauriai iš tikrųjų vis atrodo. Ir išvien čia žaibuoj. Paukščiai visur skraida. Išvien mirks visur dangus. Nežinau, man čia pavyks. Kaip jūs manot? Dar kokie 5 km likę. Ir prasideda čia baisumynai. Išvien kas kokį 15-20 sekundžių šitie žaibai visur. Lyti baisiai nelyn kol kas, bet lyn. Jeigu tik tais tiek lytų, bet nebūtų žaibų, tai sakyčiau viskas okei. Na jau po biškiais įlyn. Reikia jaučiu biškių paspausti, kol čia nelikau kiaurai šlapias. Žodžiu, dar pamenu biškį, reikės kažkur ieškoti stogiuką, vėl pergalvoti visą savo planą, ką čia daryti. Pelė, kokia audra jau prasideda. Porą minučių praėję, nuo tada, kai filmavau, nebeim pamint, koks vėjas. Eik, eik, čia net nėra kur pasislėpti man. Matau tenai stotelę, bandom iki tos stotelės nukaitinti. Išėsim, ką čia galima sugalvoti. Čia. Kas čia taip? Kažkaip nesmagiai čia pravažiavau pro kažką. Gerai, žodžiu, stabteliu ir bandau kažką sumastyti, ką čia daryti. Nes per tokį orą tai aš nepaminsiu. Žodžiu, čia nepanašu, kad baigsis tos lietus. Bet kaip blogai čia viskas atrodo iš tikrųjų. Tai plans toksai. Tenai tiesiai tuo greitkeliu, kur šita mašina dabar čia nuvažiavo, 1,5 kilometrą yra kažkokia kavinė. Tai varau į tą kavinę, apsimaunu savo lietpaltį, kol iki ten daminsiu. Ir tam miestelį tenais prie tos kavinės kažkur bus hotelis, nežinau. Tai nuvarau į tą kavinę, pasidėsiu toj kaviniai, gal kokios kavos atsigersiu kažką. Ir jeigu per tą laiką dar čia nieks nieką nepraeis, tai imsiu tada tą hotelį ir ilsėsiu tada tenais tam hotelį. Bet tada per rytojų man reikės įveikti 1,5 kilometrą sukilimą ir 100 kilometrų. Ir atviesa dar Orsbelio kaip, nežinau, jau čia su šortais maikė ir su to lietpalčiu per šaltą man važiuoti. Bet nieko čia greitai kažkur turėtų būti ta kažkokia kavinė. Bandysim ten sustoti
ir sugalvosim jau galutinai, ką šiandien darysim. Nes čia dar bent jau 2 valandas rodo, kad lys ir žaibos, o dabar jau 5 ir iki 7 mažiausiai čia toks oras turėtų būti. Tai neatrodo labai, o Jėzu, neatrodo labai daug žadantis tas oras. Nu žodžiu, buvau sustojęs į kavinuką, ten kažkokią restoraniuką, kainos žiauriai didelės, tai pasiėmiau ekspreso kavikės, atsigėriau, užsisakiau hotelį, tai žodžiu, čia prie pat tas hotelis yra, dabar šią sekundę nelyn, bet tai žiauriai atšalę, žiauriai šlapia visur, tai žodžiu, šiandien jau nebeminsim. Jau ir valandų turim 6 beveik, tai užteks. Čia kažkur tas hotelis, man rodos, tas raudonis ir yra čia pastats. Lygtais. Jau gerai suprantu. Jo, nes čia kampinis, daugiau čia nebus kita, nebent pro aną pusę įėjims. Žodžiu, išsiaiškinu, kaip čia kas ir susitiksim hotelį. Žodžiu, parašiau žinutę prieš 10 minučių. Skambinu čia į duris, skambinu į telefoną, nieks neatsiliep, nieks neatidaro durų, nežinau. Jau 11 minučių čia kimarinu, prie to hotelio čia dviratį pasistatęs. Panašu, kad čia miręs reikalas, nieks nenori čia manęs įsileisti. Jau pradeda mane išknisti, čia kokį pusę valandas kimarinu, skambinu į telefoną, rašau žinutes, nieks nieko. Čia į duris irgi skambinu. Nieks nieko, miręs reikalas. Nežinau, ką daryti. Da, 5 minutės pakimarinu, jeigu nieko čia nesigaus, tai cancelinu rezervationą, pusę pinigų atgaunu ir nežinau, kažkur bandysiu su palapinė tada įlysti ar kažką. Nesąmonės čia kažkokios, taip nesidaro. Nesuprantu, kas čia da nesąmonės. Nieks nieko nereaguoja, nieks nieko neatrašo, nieks niekur neįsileidžia. Žodžiu, maunos lietpaltį, menu, ką žinau toliau. Išsipisiniai čia kažkokie kiaušiniai. Nesąmonė kažkokie, žodžiu, maunos lietpaltį judu toliau. Žodžiu, jau buvau apsirengęs su lietpalčiu, ant dviračio lipti. Išėję ten iš ano hotelio žmogus. Pasirodo, tenais yra kids hotelis. Nors per navigaciją ir per patį hotelį, per viską rodo būtent tą ir nuotraukas ir taip toliau. Ne, sako, čia ne tas hotelis, čia kažkoks Luna hotelis, o mano Evi kažkoks hotelis. Tai sakau, kaip suprasti, tai gal ko čia sakau šitą rodo, o ne tą. Tai čia sako, tipo, ta savininkė kažką tipo grybą pjaun. Tai žodžiu, pasirodė tas hotelis čia už kokį 100 metrų, ten toliau pavažiavus už kokių 3-4 namų. Tai pavažiavau iki tų 3-4 namų, atvariau čia į tą hotelį ir, nu jau ėjau, čia viskas į tą vidų, viskas kaip ir normaliai. Bet, žodžiu, ta savininkė kažkokia, nežinau, keista tokia atrodo. Nežinau, čia ėjau į tą kambarį, palikau tą dviratį. Sakau, tai kur čia tą dviratį, da kažką, čia į vidų, tipo, ne. Nors čia lušnys kažkoks čia ir lauke ten purvina visur, čia tam hotelį, nežinau, čia nelabai įspūdingai viskas atrodo. Sako, tai ką žinau, lauke ten kažkur prisirakinau prie kažkokių vamzdžių tą dviratį. Nežinau, bandysiu čia eiti, nusimauti, da kažką, nei rankšluosčių čia nieko nėra. Žodžiu, paliava čia kažkokia žiauri su to hoteliu, bet tai nežinau, gal nenuknisto dviračio. Čia per balkoną turėtų, nes balkoną turiu. Nu, matas per balkoną. Nežinau, tas dviratis. Gal gerai bus. Nusimaudžiau, persirengiau. Reik daryti, kojines išsiskalbti, kažkur kažkaip pasidžiauti. Nieko čia net nėra, kur čia galėčiau pasidžiauti, ką žinau. Šiukšlynčia kažkoks šitam viešbutį, kur pasiėmiau. Čia atėjus į vonį visur šlapia, čia langą viršutinė viršui net nėra. Maudai, žodžiu, duše
per kaklą vėjas trauk. Čia nežinau, į šaldytuvą, čia į kamerą kažkokių peilių primesta, niks net neveik, čia atjungta, ką žinau. Žiauriai bejaukiai jaučiuosi šitam čia hotelį. Tikiuosi, kad nenuknis dviračio per naktį. Žodžiu, toks šiukšlyns, o net neleidžia į vidurį, sakau, į vidų tą dviratį atsivaryti, nežinau. Tai žodžiu, einu čia prasiplausiu tos šlapius rūbus visus, ką čia reik. Nežinau, bandysiu gal eiti anksčiau šiandien užmigti, rytoj anksčiau kilti. Ką žinau, kažkaip nesinori čia man būti. Kažkokią blogą nuojautą turiu čia tam hotelį būnant. Bet to, nežinau, nesakiau, jau išjungiau kompiuteriuką tą savo, bet vis tiek čia nemeluoju, nėra čia ko meluoti. Per šiandien 7,5 ar 7,6 km ten numyniau. Kaip ir sakiau, dar planavau šiandien apie 50 numinti, būtų apie 125 buvo, bet čia tas lietus užpuolė. Tai jau kiek čia tas lietus prasidėjo prieš kokias 3 valandas, tai dar dabar nenustoja, dar dabar matau lyn. Tai, žodžiu, apsitvarkysiu, čia viską apsiskalbsiu, kažkaip gal iki rytojus išdžiūsiu ir rytoj stengsiuosi kokią 8-9 ryte iškilti, ką žinau. Ir rytoj tada bus plans apie 100 km iki Atėnų, kad pasiekti. Jeigu ir nepasieksiu, tai bent jau kažkur prie Atėnų priemiestį, ten kokį 20 km ar kažkur iki Atėnų, žodžiu, tenais kažkokį susirasiu, kur miegoti ar kažkas tokio. Žodžiu. Buvau išlindęs į balkoniuką čia pažiūrėti, dviratis vis dar vietoj, turim be 15:10, čia susimoviau batus, žodžiu, viską džiovinuos, čia irgi prasiplovau biškai, čia kepurę, dar kažką, žodžiu, viską pasidžiovęs esu. Nežinau, tikiuosi viskas bus gerai, tikiuosi nedings mano tas dviratis. Čia Maikė, ką žinau, pasidžiaugiau tą lietpaltį, kad truputį pradžiautų, nes toks drėgmės jaučias, kad gavęs yra. Kojinės irgi čia ant televizoriaus pasidžiaugiau. Tai be 15:10 jaučiu einu į lovytę, einu miegoti, šiandien truputį anksčiau stengsiuosi užmigti. Rytoj iki kokios 9 valandos būtų gerai iškilti, tai labanaktis, kem 3 dieną užbaigiam taip.